Radio Centro video. Tu turi savo gyvenime autoritetą arba autoritetus? Rimtai klausiu. Manau, kad autoritetus. Gal daugis skaita. Ar įvardinsi juos? Kažkaip gal nepradės, nes vėlgi yra autoritetas, kažkokia tai dalykai, kad autoritetas kažkokia gyvenimo kažkokiose gairėse, vėlgi gal gali būti ten profesiniai ir taip toliau autoritetai. Tai tiesiog užtruksim. O kur mes skubam? Tu niekur nebeskubiu? Skubu. Aš tai šunį skubu labai išvestęs, man labai gaila, taip loja gylį, mane žiūrėjo. Kas geriau, šuo ar radio centras? Šuo. Čia šuo tau atsakytų, žinot, tokia žmogiška, nu. Tai žodžiu, gana tų autoritetų neįvardinsi, bet jų yra, ar ne? Nu, galiu pasakyti vieną, tai mano mama. Auksė. Auksė. Taip, tu jau tai sakai. Gerai, šunų sužinau. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio